Aš siūlyčiau antroje dienos pusėje imtis treniruoklį, imtis sporto salėse darbo. Tuomet, kai organizmas būna pilnai prabudęs, pilnai pasiruošęs fiziniam darbui ir gavęs maisto medžiagų. Pirmiausia, visur siūlau padaryti gerą apšilimą. Galima pasirinkti bėgimo takelį, dviratį, lengvai prasiminti, kol pakyla pulsas, lengvas išmuša prakaitas, tada padaryti lengvus tempimo pratimus ir eiti pereiti prie jau savo treniruotės. Iš tikrųjų, apšilimui siūlysiu pradėti galbūt ir vienas saugiausių pratimų, tai dviratis su atlošu, kur nėra apkrovos tiek kelio sąnariams, žymiai maža apkrova, tiek visam kūnui bus pats saugiausias treniruoklis. Iš tikrųjų, pat pradžio atsisėdus reikėtų susireguliuoti sėdynės atlošą taip, kad būtų patogu minti, nebūtų aukštai keliami keliai. Susireguliavus, pradedat minti, pasirenkat jums reikalingą apkrovą ir minate apie kokių 10-12 minučių, užtenka netgi ir 8, kad lengvai sušiltumėt, pakiltų pulsas iki 120, iki 130, jį palaikot kelias minutės. Mes toliau, aš manau, eisim viršutinį kūno dalį daryti, pradėsim nuo krūtinės raumenų lavinimo. Iš tikrųjų, pirmiausia, prie jūs prie treniruoklio reikėtų jį susireguliuoti pagal savo kūno apimtis, pagal ūgį ir svorį. Pirmiausia, pasikelti atlošą, atsisėdus tinkamai nugaros atlošą, susireguliuoti. Pasimti tinkamame plotyje rankinas, galima atsimatuoti lengvai pirštais, arba būna tiesiog pažymėti ant kai kurių treniruoklių, kai būtų patogiau pasimti. Pasiemat, nugara būna pilnai prispausta, galva padėta, keliat svorį, keldama svorį, iškvėpėt, nuleidžiant, įkvėpėt. Siūlysiu šį pratimą padaryti 2-3 serijas po 12 pakartojimų. Toliau nuo krūtinės raumenų mes perkeliavome prie nugaros raumenų, juos stiprinam ant šio treniruoklio. Pilnai užtenka nugaros platiesiams raumenims iš šio treniruoklio, kurie pradedantieji ateina iš šią sporto salę. Irgi siūlyčiau taip pat 3 kartus daryti šį pratimą po 10-12 pakartojimų kiekvienam žmogui. Prie šio treniruoklio dirbant siūlysiu stengtis traukti ne rankų raumenimis, kai būna žmonės daugelis daro klaidų, o stengtis pajausti nugaros plačiuosius raumenis ir stengtis traukti iš nugaros. Pilnai suvedant mentis ir galiniame judesio taške tiesiog lengvai sulaikyti ir atpalaiduoti, ištempti vėl nugaros raumenis ir vėl sutraukti. Šitas pratimas skirtas dvigalvio žasto raumenims lavinti. Siūlysiu irgi taip pat pasirinkti ne per didelį svorį šiai raumenų grupiai, nes jinai yra vienas silpnesnių raumenų grupių. Ir pakartojimui padaryti 3 serijas po 10-12 pakartojimų. Oh yeah, and another thing. For all y'all niggas that don't do gangsta rap, don't get on TV talking about gangsta rap. Šis treniruoklis yra skirtas trigalvio žasto raumenims lavinti. Taip pat siūlau, kaip ir dvigalvio žasto raumenims, pakartojimus daryti 3 serijas po 12-10 pakartojimų.